Kutleris. Mantas. Kutleris. Kaip aš sakiau, kažkas iš manęs peną ir pavogė. Nenoriu rodyti pirštais, bet klajumus. Ubagiausius. Aš jau nusprendžiau, ką aš tau padovanosiu šitą gimtainio progą. Kažką už 100 litrų. Jisai man padovanos. Kutleri, aš padarysiu to maikę, tipo, ant jos bus parašyta, aš negėjus, bet 2 litrų, 2 litrų. Still money. Gerai, tai ką, mes turime žaidimą bananas. Žaidimas bananas labai nesudėtingas. Yra kortos, pačios baisiausios kortos. Trauksim visi po vieną. Varysim ratu. Kaip čia jau? Varysim ratu. That's what she said. Mano paskutinė pana taip sakė. Jūs mane ratu? Eiffel Tower. Kai Kutleris toksai sustojo, toksai nustebęs, jis pasakė, taip, ir tavo tėtis irgi gali. Pakelt tėvą. Važiuojam. Perskaityt šitą. Perskaityk. Lietimo būdu išsiaiškink ir išrikiuok visų žaidžiančiųjų užpagalius pagal minkštumą. Stankas viršai, jau. Davai, Bernai. Davai. Stok į tėlę, karai. Pagal minkštumą. Aitempt, davai, atpalaiduokit. Nuo minkščiausio iki kiečiausio, nuo kiečiausio iki minkščiausio. Atpalaiduokit šiknas. Atpalaiduokit, gerai. Stankus šiaip yra 7. Davai. Nes šiaip nors ir pasportavęs, bet... Biškiai, aš... Minus 200. Aš sumokėsiu. Rola biškiai yra labiau įtempta. Jisai biški labiau stengiasi, 8 pagal stangrumą. Davai, aš atpalaiduosiu visi. Klajumą, atpalaiduok. Va. Apimi... Ne, klajumą 9. Rimtai aš ateik, naini čia, ateik čia. Apimi klajumą. Aš apim. Pagal kietumą, dabar sme, va, stonkų 7, ne, tai jis dabar ten, atpalaiduo. Stonkų 7, Mackevičius 8, klajumą 9, nu pažiūrim, naini. Blema, pas jį toks stangrus. Aš įsivaizduoju, kitu atsigali, kravabūdų žandai žiūri tą pačią pusę. Speneliai, tavo šiandien speneliai žiūri tą pačią pusę. Tai kiek balų? Aš jau tave pastatyčiau irgi 9. Kas klajumas ir tu 9, tu 8. Aš taip pralašiau. Tavo yra švelniausias užpakalis iš mūsų. Nainės crossfit. Čia nėra blogai. Dar vieną kortelę, rink bananus. Gerai. Su kuria žvaigždė norėtum nusifilmuoti pornografiniam filme su Bonova? O gali būt, gali būt moteris? Gali būt moteris. Bet negali būt su Bonova. Su Bonova. Viskas. Toliau, duok, važiuojam. O su Leonavičiūtė nenorėtum? Kas? Su Leonavičiūtė. Kas? Čia ta Milita? Simona? Ne, čia ta. Iš holių... Ai, su šita? Tai, bro. Ai, masturbaitė ar važin. Paskambink į maisto užsakymo liniją, taip lyg kalbėktum sekso liniją. Į maistą paskambinam. Po to lygia žaidėjai turi išeiti kitą kambarį ir grįžti savo patinys rankas. Gerai, aš einu klausyti radiją. Čia Rolanda yra uždavinys. Davai, Rolandai, vienas aštuoni. Rolandai, tu dar išdurkės. Jo, skambink. Ne, trumpa... Maisto numeris. Reikia maisto numerio. Septynetas. Alio. Pantai. Nekelia, pizzerija. Gerai, Kutleri, duok savo draugą, pas prisipažinsi, kad esi gėjus. Aš sartuoju, sarais. Gerai, buvusią paną ir pasakysi, kad nebuvo prasta lovai. Aš neturiu nei vienos panos numerio. Davai aš paskambinsiu mamai ir taip jinai man Gerai. Visą dieną nori paskambinti palinkėti kažko. Mamai. Jo, pasuk. Duosi numerį. Jo, toj. Duok numerį. Mama tikrai neklauso dabar radistų šiuo metu. Pala. Va, tas viršutinis. Čia viršutinis. Mantas Kutleris atėjęs į studiją. Sėdė su savo kostimu lievu papigiai, bet nieko, septinkė vis tiek. Plaukus susitvarkęs, kepurytę užsidėjęs. Vis kelio atsigėręs, biškiuką pasidėjęs, biškiuką atsigavęs. Skamina, ZBFM in the air, go! Gerai, baigiam, mamai skaminam. Surimtėkim. Labas. Labas. Čia man Kutleris skambina. Na. Žinok, sorry, dirbu visą dieną, negalėjau paskambinti. Kas nutika, Jėzau, tik tu ne iš savo telefoną? Nu tai išsikrovė mano telefoną. Nu kaip atšventėt? Gerai, čia su Bernais dabar švenčiam, nu jau talėtą biškį pašnekėt, da draugus paskambinti. Atkrautom per pakaušį, ne, mes į barą dabar atvarėm. Tai...
palinkėjus, ką nors gimtadienį ar... Tai palinkėjus, sako, bet su Artūru Balčiūnu kalbėjom, tik aš atsinčiau tau žinutinais. Jo, gavau. Atsisako, palinkėjai mergus kokios geras, tu sako, nesako, nepalinkėjai, nu tu sako, į močką nepalinkėjai. Nu tai palinkėk, tai ne, noriu ošvenės šitais metais susilaukti. Tos ne ošvenė, marčios, jo, oš. Ošvenės nenori. Nu tik žiūrėk, kad per pakaušį negautum, aš norėjau. Ne, aš čia. Mašiną įsirinkau. Nu tai šitą, tu gerai, tai marčiu, kad aš šiandien neapsiženysiu, bet jau prirodi kokį, jau pervest parodyt kokį marčiu. Ne pažadu, bet, nu bet stengsiu, aš dirbant to daug, žinok. Na, tai kas čia dabar, tikrai jūs tai grybavoje, tai kokie ten vyro toliai, ten kas tai grupinis? Mama gaudasi. Ne, aš, ne, čia su bernais atvarėm. Mantelio kelnes užsidėti. Pala. Ne, mama, kiek kartų šnekėjom, aš norma, aš heteroseksualus. Žiūrėk, tik žentą neparvestum. Kodėl visi, kodėl abudu mano tėvai galvoja, kad aš berną parvesinau? Žentą. Tai žiūrėk, kad devulis papildė tu sakai. Ne, tegu nepapildo, aš dar nenorėčiau, kad papildė ką nors. O žiūrėk, kad marčiau nežentą parvestum. Tai gerai. Gerai, gerą pasisėdėjimą, gerą vakarėlę, draugam linkėjimai visiems. Ok. Okay. Na, gerai. Žiūrėk, kad per pakaušį negautum. Nu, niekai. Tvarkoj, iki tada. Gerai. Iki. Sorry, Bernai, ne, aš tikrai negalėjau. Negalėjau savo mamo širdies sudaužyti? Ne. Ai. Bet kokia mama irgi prikolina, klausyk. Gal nori mano mamai pasakyti, kad tu geri? Klojima, gal tu nori savo tėvam prisipažinti? Bet jie, nu, mano šeima menininkai, tai jie tiesiog supras. Katleri, o kodėl 4 kartus tavo mama kartuoja negauk per pakaušį? Nes aš iš tų, kur gauna, ne iš tų, kur duoda, žinai. Mantas yra iš tų, kur duoda, tu esi, kur gauna. Bet jis rimtai pats raunasi, mes esam Palangoj, ėjom didžiausi marozai patys visoj Palangoj, stovi prie kriaušės, kur dvajakai, mes ir daužyt katleris, traukitės duokit. Ir jis daužė, čiūvus. Iš vartako. Nu, bandė. Ir dar daugiau išdaužė. Ir gerai pridaužė, jeigu ką pasigera bandė. Oi, nereik, lėlė. Tuo grįšim, draugai, čia šventinis Katlerio gimtadienis per Zip FM.